Čia žinių radijas. Gyvenu ir spėju. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, su jumis laida Gyvenu ir spėju ir aš Olga Polevikova. O šiandien į studiją pas save pakviečiau pasikalbėti apie laiką, apie gebėjimą planuoti, apskritai gyventi tą gyvenimą kažkaip sąmoningai ir įdomiai Zita Tomilinienė. 5 vaikų mama ir krizinio neštumo centro įkūrėja ir siela, kaip jūs pristato jūsų kolegos. O dar jūsų kolegos apie jūs sako, kad jūs esate moteris, kuri myli, gyvena ir tiesiog šoka gyvenimą. Zita, tai yra labai įkvepiančiai, bet kaip jums šokti gyvenimą pavyksta su 5 vaikais? Labai norint, viskas pavyksta. Ir iš tikrųjų šokis arba lengvas požiūris į gyvenimą, koks bebūtų jis sunkus, padeda išgyventi. Tai. Zita, o jeigu jums pasakytų, vat eina moteris gatve, kuri turi 5 vaikus, jūs ką iškart apie ją pagalvotumėte, suprastumėte, nu nežinau, kažkoks iškart vis tiek sąrašas apibūdinimų jūsų galvoje gimtų, tai kas būtų? Aš žinau, kad kitų žmonių galvose gimsta iš karto asociacijos, ką reiškia 5 vaikų mama, aš niekada apie tai nesugalvojus ir aš niekada taip nežiūriu į moteris, skaičiuodama, kiek ten jos vaikų turi ir kaip tai atsiliepia jų gyvenimui. Bet aš sakau, kai aš dar neturėjau visai vaikų ir mes ten su pirmu vyru būdavom ten kokiose stovyklose šeimų ir tų vaikų ten triukšmas ir ta gausybė atrodė siaubas, kaip jie išgyvena. Aš galvau, kol neturi vaikų, tol negali suprasti, kaip tai yra. Net pavyzdžiui, tas triukšmas, kurį kelia tie vaikai, atrodo toks nepakeliamas, kaip ten jie susitvarko. Aš stebėdausi. Prieš trečią vaiką man buvo tokia baimė, tie pirmieji jau vyresni, ir aš galvoju, o tas cipimas, kaip aš jį ištversiu iš tikrųjų iki to vaikelio atėjimo, mintis yra būtent tokios, bet pato pasikeičia. Taip, nes savo vaiko verkimas ar ten kažkiek garsiai, nu, kažkaip tai visai kitaip veikia, nerzinu, nežinau. Ir aišku, kadangi negimsta vaikai visi 5 vienu metu visą laimę, ar ne, nes nežinau, kaip tai būtų galima. Taip būna. Jo, bet jeigu, nu, vis tiek gimsta vienas po kito ir tu po truputį pripranti, ar ne, ir man iš tikrųjų sunkiausia buvo su pirmu vaiku. Nu, vat gal su antru, kai dar buvo pirmas mažiukas ten metai. O kiek dabar jūsų vaikams metų? Tai vyriausiai 18, tada 16 antrai dukrai, tada sūnui 13 toj bus ir dar 2 sūnum yra irgi bus greit 5 ir 2 metukai. Tai va, tai yra 3 kaip ir tokie dideli vaikai, kurie realiai ir padeda namuose su mažaisiais. Tai ir aš pailsėjau tarp tos pertraukos, kai tarp 3 ir 4, ar ne, tai iš tikrųjų daug ir keliavau, daug šokau ir, nu, gyvenau savo malonumui, tai atsigavau ir tada galėjau antru tokiu įkvėpimu vėl atsiduoti motinystei. O tas gimimas mažesnių vaikų, kiek ir kaip jis skiriasi nuo pirmų 3 vaikų? Nes tarpas iš tikrųjų ten visi gal taip, tam buvo 3, vienas paskui kitą gimė, o paskui buvo skirybos ir paskui buvo, na, keletą metų po skirybų, kada reikėjo ištverti tą išbandymą ir po to aš sukūriau naujus santykius ir tada atsirado kiti 2 vaikai. Tai vat, tai toks labai įvairia pusės gyvenimas. Ir jeigu dabar jūs galėtumėte taip per visą savo patirtį su vaikais, ar ne? Nes pasakojate, kad cipimas vaikų prieš dar neturint savo vaikų ir erzino. O dabar jūs turite visą gausią didelę šeiminą, kurią reikia vadybinti dar kaip. Bet ką jūs galėtumėte išvesti, kažkokias taisyklės? Kas jums padeda, kaip jūs tvarkotės, kaip keitėsi laikui bėgant jūsų suvokimas, santykis, jūsų gyvenimo filosofija? Aišku, mano toks platus tai, klausimas, bet labai norisi iš tikrųjų išgirst, tai va, turint tokią didelę šeimą, ką moteris išgyvena, moka, kaip tvarkosi? Na, iš tikrųjų, mano kaip gyvenimas toks, kaip galima suskirstyti į 2 etapus, ne, vat, pirma šeima, 3 vaikai,
tada skirybos ir tada jau gyvenimas po skirybų. Tai, tai kadangi vaikai trys yra ganėtinai dideli ir savarankiški, ir aš vis laiką auginau vaikus taip, kad jie mokėtų pasiruošti ir valgyti, ir ten susitvarkyti po savęs, kad nu, nereiktų jų aptarnauti kaip tarnaitė, ar ne? Tai dėl to man palyginus yra lengva, ar ne? Ir jeigu ten vaikas, nežinau, pavyzdžiui, 10 metų, kai buvo sūnus, jis jau pats tam pasigamindavo savo pusryčius, ten jeigu grįžta po mokyklos, išsikepa ten vištienos ar blyno ar kažką, ir tai va, tai kaip ir svarbu, kuo daugiau savarankiškumą vaikų skatinti. O kaip jūs tai darėte? Kai aš gaminu ir vaikas prieina ir nori kartu gaminti, tai leidė jam kartu gaminti. O aš žinau, sakai, palauk, tuoj. Aišku, kad man trukdo, ar ne? Aišku, aš greičiau viena pagaminsiu viską, bet nu matai, kaip vaikui tai svarbu ir kaip jis nori. Tai vat, pavyzdžiui, dabar mano tas 5-metis, kuris, na vat, bus greitojo gimtainis, tai irgi jis visą laiką nori kartu gaminti ir jam norisi ten ir tešlą maišyti, ir ten blynus dėti, ir ten ir taip toliau. Nu, ir aišku, leidi pagal tai, kaip supranti, kad, nu, kol vaikas domis ir nori, tai reikia leisti, nes paskui jis nebenorės, ir tada tu turėsi, na, atlikti tarnaitės vaidmenį, o man tikrai tokio vaidmens nereikia. Tai vat, kai užsiauginę vaikus, kurie yra savarankiški, tai nereikia labai ten aplink juo šokinėti. O dideliai šeimoje, tai vis tiek vieni kitais labai rūpinasi. Kai būna vienturtis vaikas, tai tada abu tėvai ten rūpinasi tuo vaiku, kad jam ten būtų neliūna, kad ten nieko netruktų. Nu, žodžiu, linksmintojų, žodžiu, visa komanda, ar ne, dirba, kad tik vaikas būtų patenkintas. Kai jų yra daugiau, tai jie vieni kitais užsijama ir jeigu ten kažko prašo, o mama padaryk tą, nu, sakai, paprašykit sesės arba brolio ir tai padaro. Ir tada kažkaip man tai atsirado daugiau laiko sau su 5 vaikais, negu kai buvo pirmi, tarkim, 2 mažiukai ir tada mes vat gyvenom su vyru ir atrodo, ir abu dirbom įsijuose, kad tais 2 vaikais pasirūpinti. Tai aš labai vat dažnai girdžiu iš kitų moterų, kurios sako, oi, kaip ten tie 5 vaikai, aš čia turiu 1 ir aš jau nebespėju, arba 2 ir aš negaliu. Sakau, man irgi taip pat buvo, kai aš turėjau 1 arba 2, aš galvau, kaip įmanoma dar kažkam laiko skirti. Bet įmanoma, nes tiesiog atrandi kitą būdą, kad tu neturi ištisai šokinėti apie kitų žmonių poreikius ir vaikų poreikius, kad kartais reikia palaukti ir skatinti vaiko savarankiškumą, arba nu, skatinti broliui sesiai padėti, arba nu, vyro paprašyti, kad jis ten kažką padarytų, nes na, būna moteris pervargė nuo to nes nori padaryti jo, tai viską pačios, arba priverstos daryti viską pačios. Ir nori tada geriausiai, ir aš aišku, mes žinom, kad mes geriausiai pačios padarysim, bet kas bus po to? Po to mes busim pavargę, nepatenkinos, kad niekas nieko nedaro, tik mes, ne? Tai kartais leisti kitam padaryti netobulai, bet na, padaryti vis tiek, kaip jau jam išeis, geriau, bet nepervargti, ar ne, negu, tarkim, pačiai už visus viską daryti. Aš prisiminiau istoriją savo labai labai geros ir brangios draugės, kuri man pasakojo, tu įsivaizduoji, turėjau vakar iki 12 nakties plauti grindis virtuvėje, nes mano vyras tai padarė, bet nepakankamai gerai ir man reikėjo viską perplauti. Mhm. Ir aš galvoju, o dievai, ką tu darai? Mhm. Ką tu darai? Nu ir tegul netobulai, bet jis davė laiko tau. Ir aš pastebiu, kad tai nėra labai lengva iki tam tikro etapo leisti kitam padaryti, bet netobulai. Atiduoti į jo rankas procesus, atsakomybę. Mama, kuri per daug ima ant savo pečių galų gale anksčiau arba vėliau susitiks su pervargimu, su depresija, su nepasitenkinimu giliu ir tada kokią mamą vaikai turės. Taip tiesa. Tai vat rūpintis savimi, savo fizinę, psichinę gerovę. Jums tai yra prioritetas? Man yra prioritetas ir aš supratau, kad jeigu aš to nedaryčiau, aš neišgyvenčiau. O kaip arba aš tai išgyvenčiau, darėte? Bet būčiau pikta, nežinau, turbūt rėkčiau ant vaikų, ar ten, nu, aš nežinau, kokia aš būčiau, jeigu nesirūpinčiau savimi. Aš kiekvieną mėnesį skiriu laiko tiek pasirūpinti savo fiziniu kūnu, ten, nežinau, kažkokie masažai, ten kiekvieną savaitę sportas, tarkim, keliauti kažkur, nu, bent 4 dienom kažkur išskristi į užsienį, kad atitrūktų nuo tos kasdienybės.
kai vis tiek turi rūpintis daugiau ar mažiau kitais, ar ne, arba dirbti, ar ne, ir tai tas toks net ir 4 dienų pabėgimas ir skirimas laiko savo mane taip pakrauna, ir pavyzdžiui, aš ten skrendu šokti, ar ne, ir į kažkokius šokių festivalius, ir kai pasikrauna, aš tada galiu grįžti ir visą mėnesį vėl būti ten gera mama. Ir va čia yra visas kuriozas ir visa magija situacijos. Mes žiūrime į daugiavaikės šeimas, į mamas, ir stebinamės, kaip jos viskas spėja. O čia tikriausiai todėl, kad labai galvoje persidėlioja prioritetai. Taip. Tai vat svarbu savęs nepamiršti ir save laikyti prioritetų, savo dvasinę ramybę, emocinę, savo fizinę sveikatą, nes jeigu aišku, sergi kažkuo arba nuolatos ten, nežinau, kažkokie skausmai, tai aišku, kad būsi surūgęs, susirūpinęs ir nelabai galėsi nei kitais pasirūpinti, nei savim. Tai visų pirma, moteris, mama turi pasirūpinti savim, kad nei po to galėtų rūpintis vaikais, vyru. O kaip jūs planuojate visos šeimos gyvenimą? Jūs planuojate, aš turiu meninį konkrečiai, jūs dita, bet jūsų šeima. Ką jūs žinote vienyje apie kitus ir ką jūs paleidžiate spręsti kiekvieną savo, kaip tai vyksta? Tai pusę laiko gyvena su manim ir pusę laiko su savo tėčiu. Tai tuomet irgi būna, kad tarkim vieną mėnesį yra namai pilni, kitą mėnesį tarkim yra 2 vaikai. Ar ne? Tai toks yra skirtumas. Ar ne? Ir nuo to irgi priklauso, ką mes veikiam kartu ir kai būna visa šeima, tai irgi kiekvienas turi jau savo interesų, ypatingai paauglės, dukros, ane, ten turi savo draugus, savo ten užsiemimus ir jau ten tuose bendruose, nežinau, kažkose veiklose per daug nedalyvauja, nes jau turi savo gyvenimą. Tai dažniausiai, aš su tais 2 mažais berniukais arba 3, ar ne, kur kažką veikiu, tai sugalvojom, ką savaitgalis, nes paprastai, paprastom dienom, tai kas yra mokyklos, darželiai ir vakare ten to šeimai. O mažiukas jūsų jau eina į darželį? Taip, jau nuo kovo mėnesio iš tikrųjų lanko ir aš jau darbuose, pusę etato grįžusi. Tai tas, kai vaikai darželėje, tai aišku, daugiau to laiko atsiranda, bet, pavyzdžiui, vasarą buvau tiesiog su jais namuose, tai negali ten derinti darbo su vaikais, nes tiesiog visas jėgas, visą dėmesį atima tie 2 maži berniukai, kurių energijos užtektų, 10 žmonių. tai teko atsiduoti grinai šeimai. Dar labai įdomu, tarp visų vaikų ir savęs, ir vyro, ir aišku, draugų kažkokių, kurie supa jūs. Jūs kažkaip sąmoningai planuojate pabūti su kiekvienu atskirai? Ar taip savaime būna? Ar ne visada netgi reikia? Kad sąmoningai planuočiau, tai taip nėra. Aš žinau, kad taip reikia. Jūs žinote jo, kad aš apie tą taisyklį kiekvienam vaikui skirti asmeninį laiką per savaitę. Tai taip, bet tai natūraliai įvyksta. Pavyzdžiui, ten mažieji užmiega ir tada lieka, tarkim, dukra svetainė ir mes ten geriam arbatą ir kalbamės, ar ne? Arba kad ir kol dar jie nemiega, ten jie kažką žaidžia, ar ten žiūri filmukus, o mes kalbamės, kaip jie buvo ten diena mokykloje, ar ten kaip ten sukas su draugais. Tai, ta prasme, to dėmesio ir paklausimo, kaip tavo diena, natūraliai tu skiri tam laiko, bet taip, kad vat, išeiti dviese su kiekvienu iš vaikų kažkur ten į kavinę, nėra tokių galimybių, ne, mes einam visi kartu, jeigu einam. Gal ir poreikio, poreikis ne tame. Aš irgi pagavau save, planuojant pabūti su kiekvienu vaiku atskirai, atrodo, kad čia reikia pasiruošti, atrodo, čia ne pusvalandį aš apie tai galvoju, labai greitai ateitė to sprendimą, nesprendimas, atsakymas, kad viskas yra daug paprasčiau. Tai. Susitikti prie arbatos vakare arba pasikalbėti pakeliui į mokyklą ir aš girdžiu labai daug iš savo pažįstamų, kad jie išnaudoja tą laiką važiuojant į mokyklą, mes vis tiek vežamegi. Taip. Paprastai. Iš tikrųjų, mes anksčiau gyvenom už Vilniaus, tai ten, kol važiuoja pusę valandos, tai vat, kai buvo mažesni tie vaikai dar anksčiau, tai tikrai tas kelias pusę valandis neprailsa, nes bendrauja. Dabar, kadangi vaikai savarankiškai važiuoja į mokyklas, tai aš tik tai su 2 berniukus nuvežu į darželį. Bet jeigu iš tikrųjų kasdienybėje esi atidus šalia esančiam žmogui, tai jeigu tu matai, kad ten vaikas grįžo labai linksmas, klausimas, tai kas ten šiandien atsitiko, arba labai liūdnas, ar kažkaip
na, natūraliai, jeigu pastebi kitą, kitą emociją ir tu jau klausi, rodai susidomėjimą nuo širdų, tai, tai ir prasideda tas susitikimas kaip ir akis į akį, nors ir aplinkui yra kiti žmonės. Mhm. Rita, noriu dabar taip pereiti atsargiai į nelabai patogią temą iš daugiavaikių šeimų. Kai pasakojate, atrodo, kad viskas labai sklandžiai ir labai gražiai ir visai čia galbūt ir penki yra lengviau negu vienas. Bet aš noriu paklausti visų, ką jūs jaučiate, matote ir savo atžvilgių, ir kitų šeimų atžvilgių, nes aš suprantu, kad jūs matote nemažai ir per krizinio nėštumo centrą. Koks santykis šiandien valstybės ir žmonių į daugiavaikę šeimą? Mhm. Aš tai manau... Aš netgi matau, kad nelabai lengvas atsakymas ateina, bet aš turiu atsakymą. Aš pasakysiu, dėl ko kyla toks klausimas. Mano labai artima giminaitė irgi turi, kaip ir jūs, 5 vaikus. Ir apie 5 vaiką jinai papasakojo mum, nu, labai, o visi jos neštumai, jie nematomi visiškai, jinai nešernė, tu nematai. Ir aš jos paklausiau, kodėl tu taip ilgai nepasakojai, aš jums dabar sakau ir man šiurpai bėga. Nes, sakė, žinai, aš nenorėjau tų keistų žvilgsnių, tų klausimų, planuotas, neplanuotas. Man labai norėjusi, kad lauktų mano vaikelio, kaip ir aš laukiu. Ir ji prognozavo tą santykį į, ten jau 5-ąjį, iš visų 5-as vienas berniukas, kaip neigiama. Jeigu tu eini gimdyti 5 vaiką, tai čia tu tikrai nepagalvojai, tu tikrai nepasvarstėjai, čia viskas neturėtų tai būti. Nu, ir atrodo, kad daugiau pyla visuomenė tokio neigimo ir pamokslavimo, kaip reikia ir kaip nereikia, ir daugiavaikės šeimos. Ir mano nuojauta tokia vidinė nevertinamos ir skeptiškai žiūrima į jas. Bet aš labai esu pasiruošusi klysti, jeigu jūs pasakysite, kad ne, visai ne taip. Ir tai jau pasenusi informacija, aš tik tai apsidžiaugsiu. Aš galiu tik pasakyti, kad labai priklauso nuo pačios moters požiūrio į save. Pavyzdžiui, ta moteris, kuri, nu, galbūt abejoja, ar tikrai čia mane visuomenė priims, vat, su 4, ar su 5, ar su 6 vaiku, tada jinai išvelgia aplinkinių reakcijose, tarsime, padidinta ta kažkokia baimė, kad čia kažkaip mane nurašys, mane pasmerks, mane priskirs kažkokiai ten kitai socialiniai grupė ar klasiai. Jeigu moteris, na, neturi to nesaugumo vidinio, ne, jinai jaučiasi, kad, prasme, jinai nori tų vaikų, jinai sugeba jais pasirūpinti ir jei yra džiaugsmas tie vaikai, tai jinai net nelabai gal pastebės visuomenės kažkokių neigiamų tų reakcijų ar kažkokių vertinimų. Tai bet, nu, tarkim, jeigu iš asmeninės patirties, aš nejaučiu jokios diskriminacijos ar kažkokių ten kreivų žvilgsnių. Pavyzdžiui, mano mažieji 2 vaikai yra maišytos rasės. Tai juos visi atsisuka, nes jie garbanoti, ten tokie, nu, tikrai labai gražus. Jau, ta prasme, turėti vaiką maišytos rasės reikia labai daug drąsos Lietuvoje, nes jų yra labai mažai. Bet kadangi, na, vis tiek tai yra aplinkiniams kaip ir naujas dalykas, bet labai gražus, tai jie vis tiek ten kartais ten sako, oi, kokie gražus, na, palydi visokiais ten susižavėjusiais žvilgsniais ar žodžiais. Aišku, buvo gal pora, at per 5 metų buvo poras pagyvenusių moteriškių, kurios tokia kažkokia rasistinė frazė pasakė, kad čia prisiveisė tokių ar kažkaip, nu, labai nepagarbiai. Ir aš tada, aišku, aš nepatylėjau, aš sakau, kaip jūs galite taip kalbėti, jūs, nu, tokia moteris jau amžyje, tarsi, kaip jūs neturit pagarbos kitam. Tai kita moteris gal apsiverktų ir galvotų tikrai, kokia aš, žodžiu, nevykėlė, kokie mano vaikai, bet man tai... Man nesukelia kažkokios abejonės apie mano pasirinkimus arba apie mano vaikų vertę, ar tai, kad turėti 5 vaikus, tai yra didelis pasiekimas, o ne didelė nelaimė. Man irgi atrodo, kad tai yra didžiulis pasiekimas ir asmeninės augimas didesnis negu kai kuriuose seminaruose ir kursuose, ar ne? Taip. Auginti 5 vaikus, gyventi dideliai šeimoj, kaip jūs gražiai pasakėte, apie atidumą kitam, tavo
kažkokie tie minkštieji visi gebėjimai, ar ne, turi aukti kažkokiu neįtikėtinu greičiu, kad tu gebėtum tuos visus žmonės, savo vaikus, jiems ir padėt, ir būt su jais, man irgi atrodo, kad tai yra didžiulis pasiekimas. Taip, ir paprašyti ir jų pagalbos. Nu, nes, aišku, jam, tarkim, vyresnėjai visą laiką prašo, ai, mama, daug pinigų, ar ne? Bet, o aš ko prašau, o galit pažiūrėti, va, ten brolį, ten aš dabar noriu šiaip pasportuoti, nu, pažiūrėkit. Reiškia, nu, jie prašo, ko jiems reikia, aš prašau, ko man reikia, ne? Ir tokie vyksta natūralūs mainai ir tada kaip ir visiems gerai, jeigu atsižvelgiama, ne? Jeigu kažkas nenori padėti, tai tada žino, kad kitą kartą gal jis irgi kaip prašys, negaus kažko, ne? Bet tai nėra, nu, vat kažkaip labai griežtai, yra tiesiog, na, toks bendras supratimas. Jeigu aš noriu gauti tai, ko aš noriu, reiškia, aš turiu ir padėti, kai, pavyzdžiui, mamai kažko reikia. Prašau. Iš krizinio neštumo centro vat, patirties, tai aišku, moteris kalba, kai kurios, vat, neseniai irgi kalbėjau su viena moterim, kuri ketvirto vaiko laukėsi ir sako, aš einu, sako, su trim mažiukais į parduotuvę ir su dideliu pilvu. Ir sako, aš jaučiu, kaip visi mane ten žiūri vos nesmerkiančiai. Arba sako, vienas vaikas užkliūdė kiaušinius. Sudaužę. Kažkokia moteriškė šalia priejo, tai kaip jūs čia nesusitvarkot su savo vaikais ir dar gimdot. Prasme, tai aišku, jeigu susiduri su tokia reakcija aplinkinių, tai ir jeigu neturi to tokios tvirto stuburo, kad tai, ką aš darau, yra geriausia, kas gali būti, tai tada, aišku, ateina toks abejojimas, o gal tikrai aš čia nesugebu, nesugebėsiu ir tikrai kam aš čia ten tuos vaikus. Zita, aš kaip tik apie krizinio neštumo centrą norėčiau labai su jumis pasikalbėti po trumpos pertraukos. Gyvenu ir spėju. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, su jumis laida Gyvenu ir spėju ir aš, Olga Polevikova. O šiandien studijoje aš kalbu su Zita Tomelinienė, penkių vaikų mama, krizinio neštumo centro įkūrėja ir siela. Ir prieš pertrauką kaip tik priėmė prie pokalbio apie krizinio neštumo centrą. Kaip apskritai gimė jums idėja jį įsteigti, pradėti, kuo jūs užsiimate? Tai aš buvau socialinė darbuotoja, dirbau šeimos pagalbos centre Matulaičio. Ir paskui, na, susilaukiau savo dviejų vaikų, pirmų ir tada trečio, kai laukiausi, įvyko persileidimas. Ir vat persileidimas buvo labai toks didelis smūgis ir mano gyvenime turbūt pirmoji krizė, kad aš supratau, kad ir man gali atsitikti kažkokie baisūs dalykai, kuriems aš nesu pasiruošus. Ir vat tas sukrėtimas to, vat, to persileidimo, kur tikrai vaikas buvo labai norėtas, lauktas ir tiesiog... Na, nesivystė ir įvyko persileidimas, man buvo toks smūgis ir aš pasijutau, nu, kad kažkaip aš esu lik viena tokia, lik kitoms taip neatsitinka, tik man. Ir tada pradėjau kalbėti su draugiam, klausti ir tada dalis mano draugai sako, ir man taip yra buvę, ir man. Ir aš tada gavau, tikrai, o kodėl jūs nesakėt, kodėl, nu, kodėl nekalbėt, kodėl aš gavau, kad jūs visos gyvenate idealų gyvenimą, o aš tik, nu, vat viena einu per šitą kančią. Nu, sako, nežinau, kažkaip apie tai kalbėti nelabai patogu. Nepatogu ir nežinai, kaip pradėti pokalbį, taip, ką pradėti skūstis kitiems. Taip, bet sako, bet kai vyksta tai, tada supranti, nu, pažiūrėjau, kai man tai įvyko, tada jos prabilo apie tai ir aš tada su jom kalbėjausi. Ir tai buvo tas palaikymas, nu, supratimas tų moterų, kurios tai yra išgyvenę. Ne, man, aišku, ir internete labai daug ieškojau informacijos, kodėl taip įvyko, ką aš gal dariau ne taip. Ar ne, ir, nu, toks... ir buvo didelis kaltės jausmas? Nu, kaltės, kaip aš galvau, ką aš dariau ne taip, atrodo, viską taip dariau. Nu, gal, kad ten nudažiau suoliuką, gal, vat, kad ten tie dažai, gal kažkaip ir tada pradėjau ieškoti tokių smulkmenų, kur... O paskui supranti, kad, nu, bet realiai tai... bet tai įvyko, kas, nu, realiai nuo manęs nepriklausė. Ir galvojau, kaip gerai, kad vaikas nebrė gimdymo metu, ne, o tarkim pradžioj neštumo. Aš tada galvojau, nu, bent jau save paguosti, kad man nėra taip blogai, kaip ten būna kitoms, ar ne. Ir, nu, kad nekristi į tą aukos rolę ir, nu, nedepresuoti, ar ne. Aš nustebau, tiesą sakant, krizinis neštumas, persileidimas, tai irgi yra krizinis neštumas, nes atrodo...
iš tokio bendro, kad krizinis neštumas tai yra tik tai neštumas, kuris atsitinka moterį, jai neplanuojant arba kažkokiam sunkiom aplinkimėm, bet tai nėra tiesa. Ne, tai yra ir visos krizės yra susijusios su neštumu, ne? Tai vat, tiek neplanuotas neštumas, tiek ir planuotas gali tapti krize pasikeitus aplinkybėm. Pavyzdžiui, palieka partneris, netenki darbo, pašlyja sveikata, pasako gydytojai, kad jūsų vaikelis gali turėti kažkokį apsigimimą. Taip pat, kai vyksta persileidimas, ir, o tu taip lauki ir norėjai. Arba, tarkim, pogimdyminė depresija, ar ne, arba ten traumuojantis gimdymas, kuris po to gali sąlygoti pogimdyminę depresiją. Ar ne. Nu, visa tai, kas visos tos krizės, kas įvyksta neštumo metu ir kas susijęs su tuo, yra krizė. Ir, aišku, dalis, pavyzdžiui, moterų po aborto išgyvena tą krizę, nu, kad lygtais atrodė, nenoriu vaiko, nepasiruošus ir atrodo, na, padarai tą neštumą nutraukimą ir tada turėtų palengvėti ir kaip išsispręsti viskas ir neįsisprendžia. Ir ką tada daryti? Jau kaip ir negali sugražinti laiko atgal, bet turi gyventi su tuo jau, nu, ką padarai, tuo pasirinkimu. Tai, prasme, visuose tuose išgyvenimuose dažnai moteris lieka viena su tuo skausmu ir vyras, kad ir kaip jis ten mylėtų ir palaikytų, vis tiek jis, nu, neįsijaučia taip, kad suprastų, ką jinai išgyvena. Nes ne jis laukėsi, ne, to vaiko. Nu, jis prisidėjo prie to, kad moteris lauktųsi, ne, gal irgi norėjo to vaikelio. Bet, nu, jis tiek nejaučia tų nei hormoninių pokyčių, nei emocinių tiek, kiek ta pati moteris. Tai vat tas moteris palaikymas per tos didžiausius išbandymus yra labai svarbus. Ir būtent tą centrą sukūrau tam, kad galėtume, kad neliktų moteris viena ir galėtume palaikyti. O kaip vyksta centro darbas? Kaip pas jūs kreiptis? Kiek žmonių kreipiasi pas jūs? Tai yra tik tai psichologinis palaikymas? Ar kažkokios veiklos? Tai yra visa kompleksinė pagalba. Tai yra ir psichologinės konsultacijos, ir socialinė pagalba. Socialiniai darbuotojai dirba. Materialinė, finansinė. Visko, ko reikia, pavyzdžiui, kūdikiui, kraitelis, ten vežimėlis, lovytė, rubeliai, sauskelnės, neščiųjų rūbai. Taip pat terapinės grupės tiek neštumo metu, tiek po gimdymo, tiek moterims po persileidimo ar kūdikio netekties. Psichologė veda tas terapinės grupės. Tiek dūlų palydėjimas ir padėjimas moteriai pasiruošti gimdymui, gimdyme dalyvauti. Ypatingai, jeigu ta moteris yra vieniša, nes dalis, na, mūsų klienčių, jos tampa vienišos po to žinios, kai vyrui pasako, kad laukėsi. Nu, vyrui, draugui, partneriui, ar ne, ir jis sako, žinai, aš nenoriu, aš nepasiruošęs, tu čia spręsk pati, kai, jeigu gimdysi, tai pati ten viskuo rūpinsiesi. Ir dalis moterų vis dėlto pasiryšta gimdyti, nes jos nori vaiko, nes visą laiką gal svajojo būti mamomis ir netgi galvojo, kad va, šitas vyras jau kaip ir tinkamas, ane, ir jos kaip ir, sako, būna tokiu atveju, kad, nu, būna jie aptarę, kad abu nori to vaiko, bet kai jau pasako vyrui tą žinę moteris, kad laukiasi, jis ištinka šokas. Kaip tai? Aš tai nepasiruošęs. Gal tada, gal po metų. Ta prasme, siūlo tokius jau, tokius kaip alternatyvas, kaip čia, žodžiu, atidėti tai, kas jau atrodo neišvengiamai vyksta. Ir kiek laiko palydi krizinio neštumo centras moterį? Nuo ten, tarkim, tos nuo žinios, kad aš laukiuosi? Nuo kreipimus iki 2 metai po vaiko gimdymo. Tai vat visko, ko reikia ten rubelį, jeigu reikia maisto. Nes yra vienos šeimos, kur, na, turi materialinių, socialinių problemų, kitos, kurios puikiai materialiai apsirūpinusios, bet, tarkim, santykiai poroje nėra tokie stabilūs, tokie geri, kad būtų palanki ten aplinka tam vaikui gimti ir aukti. Būna dalis šeimų, kur ant skirybų slenkščio stovi, jau ten vos ne padavę dokumentus ir sužino, kad laukiasi ir ką daryti. Tai kaip tada bus? Žiūrėt, tokių visokių istorijų, visokių dilemų. Netgi, bet šita yra knyga, mes irgi išleidom 10-mečio progą motinystės išpažintis. Čia yra 30 istorijų, labai įvairių. Būtent iš tų moterų, kurios kreipiasi ir pasakoja, nu, ką teko patirti, ne pastovis. Nes vienoms neštumas baigėsi vaikelio mirtimi, kitoms gimimu, trečioms vat, persileidimu, ar ten pogimdyminę depresiją, nors atrodo vaikas sveikas, vyras yra mylimas, atrodo namai yra, saugumas yra,
O džiaugsmo dėl kūdikio gimimo nėra, yra didelė baimė ir abejonė, ar aš gera mama, pavyzdžiui, ne? Tai tų istorijų yra įvairių. Ir tos mūsų klientės, kurios kreipiasi ir, nu, vat, išgyvena tas visą spektrą. Sita, o iš kur centras sulaukia pats pagalbos? Kas jūs finansuoja? Arba kur galima jum, nežinau, padėti rankomis, lėšomis? Tai iš tikrųjų viskas prasidėjo nuo nulio. Mes vat 5 moteris susidėjom, tada dar buvo litai po 100 litų, kad pasirašyti įstatus ir užregistruoti. Tai vat prieš dabar 11 metų jau mūsų organizacijai, tai viskas prasidėjo tiesiog nuo iniciatyvas ir noro padėti kitoms moterims. Ir tada pradėjom rašyti projektus įvairiausius, ieškoti privačių rėmėjų, ten į verslininkus kreiptis, nu, kas galėtų prisidėti. Tai kažkiek metų valstybei rašydavom projektus ir remdavo, pavyzdžiui, šiais metais ten rašėm, neparėmė, tai kaip ir iš valstybės šiais metais jokios paramos negavom. Bet mes dirbam ties tuo, pavyzdžiui, projektų koordinatorė Simona, nu, iš tikrųjų, kiekvieną dieną skiria laiko tiek ir peržiūrėti, kokie fondai gal galim kažkur aplikuoti. Gal, pavyzdžiui, darom piragų dieną, yra tokia piragų diena, lapkričio 6, ir tada skatinam, nu, tas lėšas, kur už piragus surenka, ar ne, pavyzdžiui, kiekviena įmonė daro ten tą tokią kaip šventę, kiekvienas iškepa piragą, atsineša į darbovietę ir jie vienas kitų piragus ten degustuoja ir kažkiek paukoja pinigų, ar ne. Ir, o kur tai vyksta? Darbovietėse, čia yra tokia kaip iniciatyva, kur, pavyzdžiui, susitaria, kad va, tą dieną mes visi namie iškepam piragus, atsinešam į darbą ir, tarkim, paukojam už kolegos ten piragą kažkiek tai ten pinigų ir tas lėšas surinktas skiriam kažkokiai organizacijai, na, kuri na, daro va, kažkokį gerą darbą ir kur mes tikim. Tai, tarkim, va, pas mus atėjo praktikantą ir jis dabar siuntinė laiškus įvairiom įmonėm, sakom, va, čia bus piragų diena. Lapkričio 6. Ir mūsų klausytojų dėmesį irgi mes atkreipėme, kad lapkričio 6 artėja ir jūs irgi galite prisidėti prie to, kad krizinio nėštumo centras gautų kažkokią jūsų asmeninę paramą. Zita, aš labai dėkoju jums, kad jūs atėjote ir radote laiką pasikalbėti apie tai, kas gi būna šiame gyvenime. Su jumis, mėly žinių radio klausytojai, buvo laida Gyvenu ir spėju, aš Olga Polivikova, o šiandien mes kalbėjome su Zita Tomilinienė, 5 vaikų mama, krizinio nėštumo centro įkūrėja ir siela. Ir dar kartą pabaigai primenu jums apie lapkričio 6, atsineškite piragą ir paremkite krizinio nėštumo centrą savo iniciatyvomis. O aš užbaigiu kaip visada laidą žodžiais, linkėdama gyventi jums laimingai ir spėti tai, kas iš tikrųjų jums yra svarbu. Iki kito karto. Gyvenu ir spėju.